tai savo rankom išlifavo 76 cm skersmens veidrodį. Du metus šlifavo, rytas vakaras išlifavo savo rankytę ir išlifavo 76 cm skersmens teleskopą. Tai va, tai yra didžiausias, pakol kas, nu, nerandam, kad rytų Europą tai tikrai, dabar vakarų dar bandom, ir aš jau treti metai jisai veikia, va, toj parodysim, kaip yra.